Sveiki. Šiandien pristatome dar vieną reportažą puslapiui bushcraft.lt. Kartais nutinka taip, kad miške atėjus stovyklauti malkos būna šlapios, pavyzdžiui, po lietaus ir tiesiog neįmanoma užkurti laužo, bet yra vienas būdas, viena gudrybė, kaip tai padaryti be iš namų atsinešto popieriaus ar pagalbinių medžiagų. Tam bus reikalingas rąstas, kuris, nepaisant to, kad išorė yra šlapia, viduje gali būti sausas. Kaip matote, sukapojame beržinį rąstą ir iš centrinės dalies gavome pakankamai tokį gražų, nedidelį pagaliuką. Jisai pats savaime nei nuo degtuko, nei nuo žiebtuvėlio lengvai neįsidegs, todėl reikėtų su juo dar šitą padaryti. Taip vadinamas plunksnas. Jos daromos peilio pagalba arba aštraus kirvio pagalba, tiesiog gražiai skutant iš eilės sluoksnius. Kad būtų lengviau kontroliuoti patį skutimą ir jėgą, rekomenduočiau nepjauti su peiliu pagalį, bet tiesiog peilį atremti į kelį ir patį pagalį traukti. Ir tiesiog sluoksnis po sluoksnio, šiek tiek pakreipdami į šalis, drožiame. Stengiamės pjauti lėtai, kad atpjautas sluoksnis gražiai susisuktų ir susidarytų kuo didesnis paviršiaus plotas. Taip tiesiog bus lengviau uždegti. Na štai. Pridrožę keletą tokių pagaliukų, juos sudėję į krūvą ir panaudoję tiesiog minimaliai įkūrimo medžiagos, ar tai degtuką, ar žiebtuvėlį, be problemų uždegsime ugnį. Kad pagalys greičiau užsidegtų, tiesiog tą patį galima padaryti ne tik iš vienos, bet ir iš kitos pusės. Kuo daugiau gausime drožlių, tuo bus greitesnis pradinis įsidegimas. Žinoma, kartais atrodo labiau laukinis variantas, jeigu galima įžiebti ugnį naudodami titnagą ir geležį arba tą patį metalinį fire steelą. Tačiau visą laiką ne pro šalį turėti ir paprastą elementarų dujinį žiebtuvėlį, kuriuo paprasčiausia naudotis nereikia vargti, tiesiog bandant įžiebti ugnį kitom sudėtingesnėm priemonėm. Taigi paimame tiesiog pagaliuką, kurį prisidrožiame ir degame. Uždedame kitą. Matote, rezultatas akivaizdus.